Sveiki visi, mėly klausytojai, šiandieną su jumis podcastas Greta ir šalia manęs yra mano kolega Marius. O aš esu Justinas ir šiandieną mes esame ne vieni. Su Marium šį kartą mes paleidom podcastą, kai buvom vieni apie knygų mugę, o šiandien šalia mūsų yra ponas, mūsų draugas ir kaip jūsų vardas? Benediktas. Jaučiausi kaip... Kaip jūsų vardas? Kaip paskambinti studiją? Labai nuotaikingai pradėjau. Įsijauti į radijo laidų vedėjo vaidmenį. Jo, aš iš karto noriu taip čiupti jauti už ragų, kaip sakoma, ir užsiimti visą kontrolę. Tai šiandieną mes norim pakalbėti apie tokį dalyką, kaip žaidimus, ne, Mariau? Jo, dabar susiklostė tokia turbūt situacija, kai dauguma mūsų sėdi namuose. Jo, sėdi namuose ir turi šiek tiek daugiau laiko nei įprastai. Aš manau, mes turim net ne? Šiek tiek per daug laiko kartais momentais. Kaip kas? Kaip kas? Ai, jūs dirbate, ponė, tai jums šiek tiek sunkesnė situacija, o man tikrai ir labai daug laiko, tai jo, gaiminimas. Jeigu. Ir pakalbėsim šiandien apie visokius žaidimus ir juos aptarsim, kokius esam žaidę, kokius mes jums parekomenduotumėm pažaisti ir tiesiog va taip smagiai jo, apie kompiuterinius žaidimus ir suskirstam tai apie žanrus. Ai, tu galvoji apie stalo žaidimus. Lauko žaidimus. Galim, oi, galim reikia tas braukis. Nuotikiu mano mėgstamiausias žaidimas 12 pagaliukų. Legendinis. Ir mano toks labiausiai, ne, nežinau, tikrai bandžiau aš build upin, bet nepavyko man okay. Šį kartą. Šaudyklė, tukutuku. Jo, tai pakalbėsime apie žaidimus, parekomenduosim. Šiaip aš iš karto norėjau pasisakyti, kad aš galbūt žaidimų, nežinau, nežaidžiu gal 3-4 metai, tai... mano bus visi tokie outdated žaidimai. Aš galiu iš karto pasakyti, kad Marius man parodė 2 lapus researcho, kurį jis pasidarė čia ir man atrodo, kad jis tikrai daugiau negu mes žinos, negu mes supetkum. Be šansų. Visus dalykus. Na, aš kaip irgi. Bet aš nešiu šiek tiek gal nostalgijas. Tokias, kur Halo 2, tenais koks nors Tetris. O pažiūrėjau, atsimenot, aš galvojau, koks pirmas žaidimas, kurį esu žaidęs. Jūs atsimenot savo, pažiūrėjau? Aš savo neatsimenu, bet aš labai gerai atsimenu, kad žaidžiau kelyje 2. Aš pirkdavau irgi tos diskus, atsimenu, labai gerai su tėčiu pirkdavom, tai Barmalėjus buvo vienas iš tų pirmųjų. Barmalėjus nuotykiai, žiauriai gerai žaidimas. Aš pusę seriją važiuodavau ir ten visą laiką prašydavau, kad paleistų man Barmalėjus nuotykiai. Aš jau kelyje 2, Safari Biathlonas. Aš tai iš tą papūgą atsimenu iš Barmalėjus. Aš dar ją dabar košmarus sapnoju. Šiaip aš manau, pirmi mano žaidimai buvo tie, kur įsirašydavo į operacinį sistemą Windows'us ir ten ateidavo žaidimų paketas. Solitaire'as būdavo. Kinietiškas. Aš tai žinau, kad būdavo toks, kur šaudyt viščiukus kažkokį. Žinai, koks būdavo geriausias žaidimas. Geriausias žaidimas būdavo, kur per paintą susipaišai belio kokias linijas ir tada pasiemi tą, kur užspalvinti, žinai, tarpus. Ir užspalvinti. Čia toks ir guilty pleasure. Bet čia toks jų... Aš ne dabar tai darau. Čia toks satisfying. Dar tas žaidimas taip pat yra geras, kur ant desktopo tiesiog žymi. Kai bandai apvesti Windows'ų ženkliukai tam lygiam kvadratę. Čia kai interneto nėra. Aš tai bandau, yra piktogramas ir nuo kampo pradėti. Vieną iš šoną, vieną į apačią, vėl vieną iš šoną ir tai bandai, kad gautus lygus gražus kvadračiukus, bet nieko nesigauna. Arba dar kai iškrešindavo ir tą braukį. Daug palėjo klientelių, bet čia nebėra naujų Windows, man atrodo. Ne? Bet šiandien mes ne apie tokį žaidimus kalbėsime. Šiandien mes kalbėsime, čia net ašaros trykštė, tiek jokinga. Tai šiandien mes tokiu formatu kalbėsime apie žanrus ir kiekvieno žanro, kiekvienas pasakysim po kažkokį žaidimą ir pakalbėsime apie tą žaidimą. Jo, renkam savo galbūt mėgstamiausius, ar ne, arba jo. Kas jums atrodo geriausias, aš tai mėgstamiausius pasirinkau. Ir aš turiu po vieną, po du. Ir aš jums dar pabaigoju, tada tiesiog užduosiu paprasčiausiai visų laikų jūsų top 3 žaidimus, kad tai dabar gali dėlioti sąrašą. Ir okay. Top 3 sudėliosim viens kito, kad žmonės turėtų ką veikti, žinot. Tai pradedama, ne? Jo, pradedama, važiuojam. Tai pirma kategorija yra šaudyklės, shooting games. Tai ką, šiaip aš iš karto galiu pradėti, man ir labai lengva čia. Mano,
aš, nu gerai, čia bus top 3, bet aš iš karto pasakysiu, kad tai mano mėgstamiausias tikrasis žaidimas, tai yra BioShock Infinite. Nežinau, ar žinot BioShock visą seriją, bet BioShock, tai nu, BioShock Infinite yra tai tiek grafiškai labai geras žaidimas ir tiek labai filosofiškai geras žaidimas. Ir tuos abu du aspektus sudėjus, man buvo belekoks experience'as šito žaidimo žaistaškai. Aš jį esu perėjęs gal kokius 3 kartus ir jeigu jūs kad nors gyvenime turėsit laiko, tai BioShock Infinite yra tas dalykas. Jo, čia iš tikrųjų vienas iš tų žaidimų, kurį aš norėčiau pažaisti. Aš tau esu sakęs, man atrodo. Nes, jo, aš labai daug atsiliepimų esu gerų girdėjęs ir niekad neturėjau, taip, neprisirašiau tiesiog šitą žaidimą, žinai, pažaisti, bet esu daug atsiliepimų girdėjęs ir čia yra vienas iš tų žaidimų, kurį mano kompiuteris dabar dar pavilktų. Jo, jis techniškai yra labai tvarkingas, labai nėra jokių tenais netikslumų ir trukdžių dažniausiai žaidžiant šitą žaidimą ir kas labiausiai man patinka, tai va sakau, ten yra istorija apie tokį utopinį pasaulį, kuris kaip pasaulis persikelia į dangų ir tame danguje tenais vyrauja. Kita dalis buvo kažkaip vandenyje, ne, po vandeniu. Ne kita, čia yra paskutinė dalis, BioShock Infinite, pirmoji ir antroji yra BioShock 1, BioShock 2, tai ten jie yra po vandeniu, tas visas pasaulis. Aš dabar net nepamenu, kaip vadinasi tas visas pasaulis tenais, bet žinau, kad BioShock Infinite yra daug labai Amerikos tos visos motyvų, tos tokios, jie tokie nacionalistai yra amerikiečiai kartais, ne, kad ten labai ta savo šalį, tai ten labai yra to, kad žmonės ten tiesiog dievina savo šalį. Nu ir ten toks, nu, man patinka tiesiog filosofinė prasmė viso šito žaidimo ir aš nežinau. Tai kokiu jūs turite shooting žaidimo, aš dar keletą vėliau pritėsiu gal. Pas mane pirmas prie shooting žaidimų yra Team Fortress 2, nežinau, man... Čia tas online, ne, yra. Jo, ten... Mano draugas labai daug žaisdavo šitą žaidimą ir... Kai visi draugeliai žaisdavo CS'ą, vien šeštą dar, mes kažkaip žaisdavom ten keturiuose kiemo draugeliai žaisdavom Team Fortress'ą, ten kažkaip magiau būdo viskas, nežinau. Bet tu pirm, tai... antrą, ne? Antrą. Ten žiūri, kažkada tai tokia nostalgija. Kažkada buvo mada, man atrodo, labai... Jo, neblogas, šiaip. Ten visi, aš atsimenu, kad inžinierium dažniausiai jo, būdavo ten... Jo, spai būdavo ten visokie, jo. Skillai, tie kiekvieno žmogus. Jo, fainai ir visi čia rektoriai, jie labai tokie sarkastiškai, ten jo, tas patikimas jau pats labai, labai žaismingas. Ir mes žaisdavom ten, toks būdavo game mode, ten tokį, tipo, tą oro balioną reikėdavo nuvaryti ten kažkaip taip. Iki tam tikro taško, ne, ir tenais, jo, aš atsimenu, buvo kažkada laikai, kai labai šitas populiarus buvo Team Fortress, dabar šiek tiek jau yra numiręs, bet seniau tai būdavo. Bet savo fanų dar turi kažkaip. Jis turi tą savo auditoriją, bet tai nėra kažkokia tai masinė jau visiškai auditorija, kaip seniau būdavo. Tai aš seniau dar atsimenu videoką filmavau apie Team Fortress 2 ir jo, aš irgi jaučiuosi filmavęs kažką su bandikam. Ir man labai nesisekdavo. Aš jeigu filmuodavau viską, kas yra ne Farming Simulator, tai tas nesulaukdavo dėmesio beveik. Tai Team Fortress 2 buvo nepasisekęs projektas. Bet Team Fortress 2 geras. Ir nemokamas vieto. Jo, tai mano pasirinkimas, aš irgi iš kart gal net vieną mėgstamiausių savo visų laikų žaidimų, Mass Effect 3 dalis. Ir antrą irgi verta paminėjimo, nes žiauriai du geri žaidimai, Mass Effect 2 ir 3 buvo, man atrodo, 3 dalis buvo išleista, jei neklystu, ar 2012 kažkas tokias. Antra dalis 2012. Jo, aš trečia dalis 2012. Trečia dalis, bet esu matęs. Tai irgi rekomenduoju, žiūri, geras. Tenais yra istorija tokia Commander Shepard'o, kuris, nu, tiesiog visą visatą polo tokie reaperiai, ten jie kaip giltinės, kaip ateiviai kažkokie, ir tau reikia išgelbėti ne tik žemę, bet turbūt visą visatą reikia išgelbėti, ir tu turi, nu, toks futuristinis žaidimas, turi skristi ten į kosmosą, į kitas planetas, ieškoti turi savo draugų, kurie tau padės gintis, ir ten viskas vyksta, nu, ten yra šaudyklė, bet vis tiek istorija žiauriai gera, tu turi pasirinkimo laisvę dialoguose, ir labai daug pasirinkimų yra, kur tu turi pasirinkti, ar tau... Nu, pasirinkti tarp žmonių, kuris išgyvens, arba galbūt pasirinkti variantą, kuris bus geresnis kitai planetai, bet žemėj bus blogesnis ir, nu, tokie sunkūs sprendimai ir visa yra kelios galimos pabaigos, todėl, nu, labai toks, nežinau, man įstrigęs į atmintį. Tai nėra RPG žanro žaidimas, nes aš kiek žinau, kad jis nėra, man atrodo, šiuteris. Gali persipinti, ten vien šiuteris, ta prasme, tu vien šaudai ten. Nu ja, nu realiai, bet ten ir RPG tas labai didelė žanro, nes ta visas... Ta žaidimai skirstam šiaip į daug. Nu ja, jie dažniausiai turi daugio, BioShock'as irgi ten turi visokių dalykų. Tai jo, Mass Effect'as antras geras, aš nesnei dabar kaip tik dar žiūrėjau, galvojau, ką čia žaisti ir kažkaip galvojau, gal Mass Effect 2, bet aš esu labai nusivylęs. Aš siūlyčiau trečią iš karto. Trečią? Geresnė negu antra?
Taip, trečia geresnė tikrai. Ir trečioj, pačioj pradžioj yra daugiau šiek tiek dialogų, kurie, nu, papasako, kas įvyko antroj daliai, tai tau nelabai tas antros galbūt ir reikia žaisti. Aš kažkada bandžiau, man antrą trečią, tik tais per 5 minutės pažaidžiau ir ištryniau. Aš antrą žaidimą, antrą efektą, Mass Effect esu nusipirkęs, nusipirkau Mass Effectą ir kaip dažniausiai būna, nueini į GDA, nusipirki kodą, įvedi kodą, Steam'ą, nieko neveiks. Nieko, tiesiog dink kažkur kodą. Ir dar jeigu antrą kartą kodas, tai jau panaudotis tavo kodas ir jau tavo žaidimas ir išsimetis kažkur, bet jo nėra. Dabar tai tokia situacija buvo su vienu žaidimu irgi, nes nei. Dabar tai laukiu dabar suporto atsakymo, kad tai kaip čia dabar ta žaidimą, kur pradingo, taip tiesiog taip. O tai jie paskui kas nebegražina, nieko? Aš nežinau, nu kaip man buvo dabar, pavyzdžiui, aš pirkau žaidimą, nusipirkau, įsimečiau kodą ir jau, nu, fainiai, nu, įsinstaliuot ir nieko jo nėra. Jo tiesiog nėra, jis dingęs. O kai vedu vėl kodą iš naujo, tai tiesiog rašo, kad jau panaudotas jūsų produktas yra jau sąraše. O jo nėra tiesiog. Tai dabar esu išsintęs tai supportui pagalbai, ką daryti ir kaip čia viską daryti, gal kažkaip atgausiu, bet jau laukiu kokias 6 dienas atsakymo. Važiuojam toliau. Ilgokas. Taip, fighting games. Vienas iš tų, su kuriais aš nelabai esu dažnai susidūręs. Čia daugiau toks fighting games yra, jeigu tu nori susisėsti su komandos. Jo, su draugeliais geriausiai. Šiaip aš norėčiau, gal iš kiek esu matęs, aš labai esu mažai žaidęs, bet gal geriausias, nu vienas toks geriausių kaip serijų gal yra UFC labai geras. Ne? Nežinau, aš tai yra sporto žaidimas realiai. Aš tai išsirašiau Mortal Kombat X, pavyzdžiui, nes fighting game'ų tai čia iš naujesnių. Naujasis, man atrodo, yra Mortal Kombat. Ten tie finishing moves žiūri gerai. Jo, bet nežinau. Dar šį pažiūrį man PSP kapodavau. Bet labai sunkus yra Mortal Kombat. Nu, nežinau, ten turi žiūri gerai, bet ten žiūri gerai turi išmokti valdymą. Tai vyksta? Ne, tai ten mes kaip su draugeliais tai žaidom, tai ten tiesiog bet ką spaudinė. Aš esu žaidęs, tai jeigu nori special movesus padaryti visus, ten turi kombinaciją, žinau, ir kiekvieno veikėjo, man atrodo, skirtingos kombinacijos. Bet ten šiaip žiūri gražiai padaryta, ten visi tie, visos tos animacijos. Jo, animacijos, tai žiūrėjau. Kaulai lūštą. Aš tai Mortal Kombat, kai jis buvo, jis būdavo ant PSP, nu, jis būdavo ant konsolės kažkokios, man atrodo, ant PC nebūdavo ir aš žaisdavau per emuliatorių. Vieną kartą buvau visi jungęs, atsimenu, ir jo, atsimenu, kaip atrodo tavo maždaug žaidimas Mortal Kombat, kaip tu sakai, tai tu tiesiog maigai pelia, ką? Bet dauguma fighting games. Kas čia gausi, tu tik žinai į priekį atgal, štai kaip maždaug eiti, po daugiau, bet daugiau nieko nemokė. Ir tie visi finish moves, tipo. Svarbiausia ulti paleisti laiku. Man tai finish moves ten, visą laiką tai Mortal Kombat yra garsiausias. A filmas dar, manau, yra Mortal Kombat, jo, ne? Jo, ten ta daina visai žymioji, tai irgi. Jo, Mortal Kombat tas turi tą istoriją, aš irgi taip visai rekomendu. Tų senų tai nežaidau, nežinau. Tik tu nauji. Aš esu žaidęs ant PlayStation'o pirmo, ten. Nu, tai jo. Nu, bet jie daugiau skirti tokie. Ai, šiaip, Mortal Kombat vyksta turnyrai, ir aš kažkada labai dėl susidomėjimo nuėjau pažiūrėti, kas čia yra per reikalas turnyrai, ir ten žmonės jo dėl pinigų varžosi, nu, tipo, e-sportas. Ir wow, ten yra, nu, visą laiką tokie nerdukai sėdi, kur, tipo, ir jie viską žino, kaip kas vyksta. Ir bet jie yra geriausia, kad jie išsirenka vieną savo veikėją kažkurį ir visą gyvenimą su to mokosi žaisti, būtent su to vienu veikėju. Nes ten yra visok, labai daug galimybių visokių. Aš taip pasirinkau, čia iš viso mano sąrašo aš pat kreipiu dėmesį, kad prasčiausiai įvertintas kritikų žaidimas yra tik 6,3 balo iš 10. Iš kur žiūrėjai kokiam? IGN. IGN? Okay. Ja. Aš metakritiką žiūriu, nes ten sumeta visus. Ten yra, jo, ten atskirai ir fanų kritikų, taip toliau, ne. Aš IGN pažiūrėjau, toks man bendras kažkaip atrodo. Tai Jump Forces. Esat pirmą kartą girdžiu. Man ten vis, ten, nu, irgi, kiekvienas turbūt žaidimas savo kažkokį istoriją neturi, tai ten istorija visiškai neįdomi yra, ten neapsimoka ją žaist, bet vien tos kovas, kur pavienas ant vieno gali su draugeliai žaist, tai tenais, wow, yra ten iš turbūt visų žymiausių filmukų veikėjai, su kuriais gali kapotis ten ir tos kovas, ten grafika gerai, ten yra, man atrodo, praeitų metų žaidimas, jei neklyst. Kaip Jump Force? Jump Force, jo. Ir gal ten viską, ten gali būti ko nori, ten gali būti Son Goku, gali būti Jugiu, gali būti ten dar kažko. Okay. Žodžiu, tai toks persipinęs. Ten persipinęs, bet kaip ir, nu. Bet ar legit, tipo, visi tie veikėjai? Jo, žiūri gerai. Specialai visokie ten, nu, žodžiu, ten vien dėl kovų tai labai smagu žaidimas, bet kad ten dar kažką veikti, tai nelabai. Man tai, aš dar parekomenduosiu, nes suvokiau, kad UFC nėra, šiaip daugiau sporto žaidimas UFC yra. Tai Street Fighter šiaip yra dar labai toks geras, nežinau, ar esi girdėjai, bet ten jau. Jo,
vienas iš legendinių. Labiausiai įsiminęs dalykas dėl šito, tai yra greičiausiai pieštinė grafika tokia labai, man ji tokia labai savotiška ir ji tokia turi, nu, unikali gan. Bet naujų tai nėra. Jinai tokia, ne, man atrodo dabar ketvirtas yra, o gal yra penktas, man atrodo dabar jau yra. Aš nežinau, šiaip dabar net tikliai nežinau, aš labai mažai fighting žaidimų. Žiauriai daug, Street Fighter tai žiauriai daug. Bet Street Fighteris yra vienas tų, kuris yra flagmanas, manau, šitam visam dalykai. Ir dabar dar mačiau populiarus, šiaip yra GDA, tokiam tinklalapį, kur gali pirkti žaidimus, yra Most Popular Buys. Mes galėtumėm būti sponsorintis. Jo, galėtumėm. Bet ir ten yra dar toks Injustice 2 Street Fighting žaidimas, kuris dabar yra vienas, man atrodo, netgi daugiausiai perkamas. Bet ten. Šitą, man atrodo, ieškau NPC, bet nebuvo gal. Tai ten Batmanų varai, ten Supermanus ir visokius šitos dalykus. Tai irgi. Tai jau yra visai daug ir aš manau, kad viena iš tų, kur mes pasiūlėm, tikrai galit pažaisti ir visai neblogas variantas būtų, jo. Ok, sekanti kategorija survival. Išgyvenimo žaidimai. Easy, hands down. Lengi. Minecraft. Aš Minecraftą prie Adventure. Prie Adventure? Jo, jo. Aš manau vis tiek tai yra tai survival. Aš žiūrėjau, tipo, būdu šitie žanrai, nes prie survival išsirašiau It is War of Mine. Tokį žaidimą, gal aš tik nepamenu tiksliai istorijas, bet ten po karo, tipo, ir šelterį. Lenkijos, ten yra Lenkų kūrėjo, CD Projekt Red, kūrėjo padarytas ten, žaidimas. Geras, ten turi ten keturis ar penkis charakterius, tipo, ir ten turi crafting dalykus, tipo, vaizdas yra perpildytas namas, tipo, 2D, ir, nežinau, nu žiauri geras. Jo, aš žinau, aš turiu nusipirkęs, ir ten yra jo ta istorija po antro pasaulinio karo, Lenkų tie žmonės, kurie benamiai tapo, jie gyvena kažkokiam name. Varai kitus namus, tipo, ten ateina koks traderis, ten tradin. Arba jis gali ten, man rūs, apgauti, jie gali ten visokių. Viską ten sergo, paskui jie ten susirga, ten vienas maisto turi gaminti, ten panašiai, nu, tipo. O kūrėjai, šiaip šito žaidimo yra The Witcher 3, irgi sukūrė. Visus šituos, tai čia yra Lenkų studija ir labai, labai gerai šitas žaidimas. Geras Lenkija, ne, turi gerų žaidimų. Lenkai, šiaip apie Lenkus, aš nežinau, man pavydas didelis, kodėl Lenkai gali, kodėl mes negalim. Jie turi, manau, dabar antrą geriausią. Bet mūsų yra žaidimai, mobile games dažniausiai. Tokia įmonė, kaip, pavyzdžiui, jie turi, jų įmonė ta garsi, kuri daro pasaulinio lygio žaidimus, tai yra CD Projekt Red. Ir jie tenais visoje scenoje yra visi labai gerai žinomi, ir aš manau, kad jie dabar yra net gyvos, ne antra geriausia, galbūt visų ta įmonė, kuri, nu, kuria žaidimus po Rockstar Games. Nu, Witcheris, nes jų visi žaidimai yra paskelbti vos ne Game of the, nu, geriausius metų žaidimų. Ir visi žaidimai ten yra visiškai belio kaip gerai įvertinti ir visiškai neša viską. Tai vat man labai Lenkų ta studija ten. Tai This War of Mine irgi labai gerai buvo įvertintas, aš atsimenu. Žiauriai šiaip geras žaidimas. Ypač šiuo metu visai toks irgi, visai irgi gal šiek tiek į temą. Jo, toks į temą, nes... Reiks pažiūrėti, aš net nebuvau girdėjęs. Aš užsimaniau dabar pažaist triks. Atsiūt grįžus. Aš taip pasirašiau, nežinau, ar tinka, čia pasakykit man gamerį, PUBG pasirašiau. Nes jis kaip ir survival games, tai tu išgyventi. Aš skaitas įpratu, kaip Battle Royale. Battle Royale jis yra shooteris šiaip iš tikrųjų. Bet ir išgyventi, tai aš dėl to pasirašiau, nes šiaip visiškai nesu šito žanro mėgėjas ir nelabai esu žaidęs, tai galvoju, ką čia galėčiau paminėti ir va, šitoks honorable mentions. PUBG dabar yra labai, jis būdavo seniau labai vertinamas neigiamai, nes dėl savo bugų žaidime ir jis labai būdavo dar pilnai neišbaigtas, o dabar jis yra labai labai neblogai einantis. Turbūt vienas populiariausių dabar žaidimų. Jeigu šiaip iš tikrųjų dabar vienas populiariausių ir vienas neblogų variantų, jeigu neturit ką veikti, ir 12 eurų kainuoja GDA. Šitų Battle Royale nemėgstu kažkaip žaisti. Aš irgi man nepatinka. Mane tai įtraukia. Įtraukėta ir viskas, tu gali žaisti, nežinau, kelias valandas, nes pralaimi ir bet ten nori vėl, ten reikia skilo, jau ten yra tik gan tikroviškas mechanikos ir jūs sakyti. Mano žaidimas tada būtų Minecraft'ą, tada palikim prie Adventure, bet aš tada paimsiu The Forest. Okay. Yra toks žaidimas The Forest, jis yra savotiškai survival on horror, toks pusiau žaidimas, jis žodžiu, lėktuve skrenda vienas vyrukas su savo dukra, ten privačiu lėktuvu ir lėktuvas tiesiog patenka į avariją, tas lėktuvas perskyla pusiau, ta mergaitė, kaip suprantu, dingsta ir tas vyrukas turi tiesiog, nu, tu esi tas vyrukas ir tu turi išgyventi kažkokie tai saloje, o toje saloje gyvena mistiniai kažkokie zombiai ar kažkas tenais yra, bet jie tave naktį tenais bando užpulti ir, nu, tu statai palapines, laužus ir visa kita, ir ten toks visai neblogas žaidimas. Dabar, be to, fun fact yra išėjęs pilna jau versija iš to žaidimo, jis visą laiką būdavo nepilnoji versija, dabar yra pilna versija iš to žaidimo ir jis yra visai neblogai dabar padarytas. Galit žaisti su draugais ten šitą žaidimą, ten, nu, labai smagus ir labai geras žaidimas, tai The Forest galit pamėginti, labai fainas žaidimas, man atrodo, pigus yra, 5 eurai, man atrodo, kainuoja dabar. Kodėl aš viską žinau, šitą? Aš tiek daug stalkinų žaidimų, net kainą žinau. Rinka visa. Visa rinka, žinau. Aš tai, ja. Ieškau,
Wikipedia per sąrašą. aš tai žiauri daug. Kiekvieną dieną nueini pasižiūrėti, kas vyksta. Man labai patinka žaidimų rinka. Aš seniau kažkaip daugiau sekdavau, kai dar streamindavau Twitch'e, tai kažkaip toj visoje gaming community ten būdavau, tai tada sekdavau labai ten naujienas visas viską, paskui kažkaip atitolau šiek tiek. Nu, tai irgi kultūros dalykas. Žiauri didelė kultūra. Tai yra didelė kultūra. Dabar be to dabartinėse situacijose, dabartiniai situacijai žaidimų industrija žaidė visiškai. Atšaukė kažkurį ten renginį. Ar E3, atšaukė E3, bet aprasme... Žaidimų industrija klesti, manau, bet e-sporto tai... E-sporto ne. Nemanau, nors jie teoriškai turbūt gali daryti... Jie daugiau per Twitch'ą eina visus šitos dalykus, e-sportas vis tiek. Jie ten... Nu, bet jie gali, žinai, nu, jiems nebūtina galbūt susirinkti visiems į vieną vietą. Okay. Paprasčiau. Važiuojam. Galim redėti tikriausiai. Taip, prie Adventure galim perėti tada ir apie Minecraft'ą pašnekėti trumpai, nežinau, nu, man tai čia turbūt top viena, top pirmoji vieta turbūt žaidimas, nežinau, kur... Šiaip iš tikrųjų Minecraft'as, irgi negu, fun fact, aš esu Minecraft'ą pasirašęs dar prie Indie Games, nes Minecraft'as yra Indie Game šiaip. Ne? Yra vieno žmogaus sukurtas žaidimas, tai yra Notch, yra viso šito reikalo. Bet dabar jau nebėra. Dabar jį yra perpirkę Microsoft'as, man atrodo, ir dabar jis jau yra... 6 metų. Ne, nedaug, 3 ar 4, man atrodo. Ir Minecraft'as, nu, aš visiškai sutinku, kad tai yra unikaliausias, labiausiai visiems tinkantis žmonėms žaidimas. Ta prasme, tu gali būti 30 metų, gali būti 15 metų, tau vienodai aktualus tas žaidimas gali būti. Tu gali būti 9 metų. Jo, tu gali būti 9 metų. Mes dabar servą turim pasileidę, sakau, su draugeliais. Žinau, sakė, bet manęs niekas kvietė lyg kažką, bet kažkaip... Kvietimo nežinau, kiek ten žmonių, kokie 20 žmonių, ta prasme, tokia random hebra. Aš tai rudenį labai daug atžaidžiu, dabar šiek tiek biškį noriu nutolti nuo šito žano, nuo Minecraft'o, nes labai galima greitai užkipti ant jo. Ir... Jo, žiaurus kablys, ta prasme, nežinau, kiek čia žaidėm vakar, užvakar iki 4 gal ryto. Ta ten, jo, tai vat, Minecraft'as, aš net nežinau, čia yra rekomendacija, čia manau, šito žaidimo visi žino. Ir, čia, ir jis yra gan irgi pigus. Jeigu iš viso yra dvi versijos, Bedrock ir Java Edition, tai aha, Bedrockas... Bedrock, tai nesuprantu, kas Bedrock, jie nelabai skiriasi. Čia jie beveik nieko, paleido, ne? Šiek tiek craftingas kažkiek aha. Tenais, yra kitų receptų, kitokių daiktų aha. Kai kuriuose vietose. Realiai jis nieko nesiskiria, bet jis kainuoja, pavyzdžiui, Bedrockas 2 eurus kainuoja, o Java 22 eurus. Okay. Tai, bet šiaip tai... Minecraft'as dabar daug ten daro, education, visi kai dalyko. Jo, 3 kubai, shoutout'as 3 kubai. Jo, ir Lietuvoje, bet ir apskritai ten juk paleido atskirą, ten, kur ten programuoti, gali vaikai mokintis. Jo, man tai Minecraft'as iš vis programavimą dabar vaikam tie skatina, tai kalbant apie 3, nu, pasakysiu, ką daro 3 kubai, tai 3 kubai yra tokia organizacija, kurią, sudaro, kurią man atrodo, įkūrė mūsų, mano vaikystės vienas iš herojų, Minecraft Darius XZ, nu, žodžiu, toks youtuberis ir jis dabar užsiima tuo, kad nori įdėkti pradinukam Minecraft'ą kaip edukacijos priemonę. Ir tai yra, kad ten jie programuoti gali, programavimo pradmenys gauti visi tom Minecraft'ą. Ir ten yra labai neblogai, iš tikrųjų visas tas dalykas. Yeah, ten piešti gali su to, nu, žodžiu, visokie tokie dalykai. Fun fact, Darius buvo mane pahostinęs kažkada Twitch'e ten. Susimius sėdėjom dar pas mane, streaminom kažką ir ten parėjo follower tie, kad užkrešino streamą. Jūsų kompai neatlaikė. Neatlaikė alertų ten tų visų, jo. Tai ką žinau. Tai va, tai gerai. Tu kažką prie Adventure'o turi? Aš prie Adventure'o turiu ir aš turiu žaidimą, kurio aš niekada neperėjau. Visą laiką labai noriu perėti, bet visada pažaidžiu tik kokią valandą, dvi. Nežinau kažkaip, bet žinau, kad kai kurie sako, kad tai yra geriausias žaidimas jiems žaistas istorijos prasme, tai yra Life is Strange. Nežinau, ar esat girdėję tokį žaidimą, bet Life is Strange tai yra istorija apie tokią merginą, kuri turi galę atsukti laiką, realiai. Nu ir ten istorija apie kažkokią, tai aš nežinau, realiai tiksliai, kaip ten viskas baigėsi ir kaip ten viskas eina, aš visai galvoju, kad nors reikėtų pamėginti, bet yra jau dvi dalis, yra pirmoji, antroji ir galit nusipirkti. Iš tikrųjų, man atrodo, bendras package'as irgi nėra labai brangus. Jeigu abu žaidimus pirkti, tai visai neblogas irgi variantas. Pirkit, nekrekinkit. Pirkit. Ir dar esu pasirašęs The Wolf Among Us. Bet ten toks irgi žaidimas. Panašaus labai stiliaus Life is Strange, bet šiek tiek kitoks. Ja, aš taip pasirašiau, irgi čia per kelias kategorijas tinkantis žaidimas, bet buvo prie Adventures paminėtas, kiek researchinau, tai God of War. Visiškai. Man, aš nesu žaidęs dar pačios naujausias dalies, nes neturiu PlayStation 4. Reikia labai nervuoja, kad jinai yra įvertinta visiškai dešimtukui, apvaliam dešimtukui. Ir ten God of War visos dalys prieš tai buvo su, bijau pamena dabar, ar su graiku, ar su romėnu.
romėnų dievais. Man atrodo, kad romėnų, man kažkas iš antikos, man atrodo, kad romėnų. Bet aš ant PSP žaidau, man atrodo. Aš irgi ant turėjau PSP žaidau ir ant PlayStation antrą žaidau. Ir, ten su to kirvė, ne? Kur... Su viskuo, tai ne tik su kirvė, bet nuostabus tas žaidimas, kai tu esi toks kaip ir dievas, kuris pusdėvis, man atrodo, jo, ir tu turi kovoti prieš kitus dievus ir visi tie bosai yra dievai, kurie, nu, iš antikinės kažkokios istorijos. O kas geriausia, kad va, ta naujausia dalis, kuri dabar yra išleista... Trečias, man atrodo, God of War 3. Metais, aš nebežinau. 18. Jo. Tai jinai yra su vikingių tais dievais. Jo, ten... Ir ten visa vikingų ta kultūra. Šiaip, man vienintelė nuoskauda visą tikriausiai gyvenimą ir aš tikiuosi, kad kad nors gyvenime turėsiu progą gaut konsolę ir pažaist God of War, nes man yra visą laik žiūriu apsiseilęs, kaip aš noriu pažaist tą žaidimą, bet niekada niekaip pilnai nepažaidžiu, žiauriai noriu. Nes tiesiog reikia nusipirkti konsolę ir jeigu turi konsolę God of War 3, ir aš manau yra privaloma pažaisti ir pirmas jūsų pirkinys turėtų būti God of War 3. Jo, šiaip naudodamasis progą norėčiau paklausti, galbūt kas nors turi pigiai parduoti PSP, paimčiau. PSP? Jo, aš parduoju. Tu nebeturi? Ne, aš atsimenu, buvau pirkęs už 500 litų ir tada, nežinau, kiek turėjau, kokias 4 gal metus ir tada kažkas sugedo ten, kur dedas SD kortelę ir tada už 5 eurų jau pardavau kažkam. No. Geras navaras visai, ne? Nu, buvo išleido kažkaip PlayStation Vita, ja, man atrodo, pasakai, ten buvo upgrade'as, bet jis niekad no, vis niekas nepamėgo. Pip, čia turės būti pipsi. Okay, perinam, taip, nu, ką mes dabar turėjom? Adventure turėjom, ne? Lietuviškus keiksmus irgi. Jau turėjom Adventure. Dabar bus RPG. Action perinam, gal dar nepaminėjom. Action games, tai action yra veiksmo žaidimai. Tai ir jie labai persipina man tas kategorijas. Tu man atrodo, sakėjai, esi įsirašęs Action Adventure, ne? Nu jo, nes Taip įvardyti čia mano imkim, du žaidimai. Jo, labai panašios kategorijos. Aš galiu pradėti tada, jamam Action ir Action Adventure tada dabar. Ir prie mano Action Adventure žaidimas, grinai Action Adventure žaidimas, ir žaidimas, kurį aš perėjau prieš kokį nepilną mėnesį, tai yra Red Dead Redemption 2. Yra ant kompiuterio, yra ant konsolių, ir man tai yra nesuvokiama protų, kaip įmanoma tokio žaidimo padaryti. Tai tu gauni progą pabūti visiškai kitame pasaulyje, kuris turi pats savo kaip ir ekosistemą. Ten ta prasme, tu eini su savo veikėju ir kiekvienas veikėjas, pavyzdžiui, tu užkalbini kad nors gatvėj, ten yra, pavyzdžiui, toks dalykas, tu ateini kažkieno namą ir yra tenais, kad tu kažką blogo padarai ten jo, kažkieno sūnuje, ne? Mm-hmm. Imkim ir vėl išeini. Po kelerių metų tu grįžti ir tu vėl įeini ir tave prisimena tas, dirbtinis intelektas, tave prisimena, kad tu buvai pas jį atėjęs ir jis ant tavęs pyksta, jis ten nori tave nušauti ir visokit. Nu, žodžiu, pats pasaulis prisitaiko prie pačio žaidėjo. Man geriausias toks faktas įsiminęs yra, kad ten, kai su arkliu jo į šaltą vandenį, jam susitraukė kiaušiniai. Ten ant tiek detalės apgalvotas. Yeah, detalizuotas žaidimas yra visiškai maksimaliai. Aš nežinau, ar esu žaidęs kad nors gyvenime labiau detalizuotą žaidimą ir aš atsimenu. Aš dabar žaidžiau Far Cry 3 ir tai buvo žaidimas... Irgi žiūri gerą žaidimą. Far Cry 3 ir aš prieš tai buvau perėjęs Red Dead Redemption 2. Negaliu žaisti Far Cry 3. Jokiuosi iš istorijos, nes nėra trūksta detalių, trūksta akcijų. Skirtingi jau išleidimo metai. Skirtingi metai, visai. Bet tipo, labai sunku buvo grįžti vėliau į visą žaidimą, žaisti žaidimus, nes, ta prasme, toks žaidimas kaip Red Dead Redemption 2 yra visiškas masterpiece ir aš ten yra, aš nežinau, kai buvo kreditai, ten jau, nežinau, šimtai žmonių, tūkstančiai gal net žmonių, kurie dirbo prie to žaidimo ir kiekvieną detalę buvo atidirbta, tai ten fantastiškas žaidimas, aš tikrai siūlau nusipirkti, dabar kainuoja apie 30 eurų mačiau. Turi kažką, Petko? Jo, aš turiu du žaidimus užsirašęs, tai apie pirmą taip trumpai GTA 5 užsirašiau, nes, nežinau, man tai ten, tikrai buvo smagu. Žaisti vėl Rockstar 2. Viską. Rockstar. Kultinis žaidimas. Jo, tai faktas, čia nežinau, San Andreas'ą ten kažkiek žaisdavau, bet nebuvau didelis fanas, sam pati kažkiek žaisdavom, o šiaip tai čia tai mano favoritas Mafia 2. Jo, nežinau, vienas iš dviejų žaidimų, kuriuos esu pilnai perėjęs, ta prasme, iš tų žaidimų, kurie turi istoriją. Tai nežinau, kaip jis atlaikė laiko išbandymą, bet yra, bent jau man kosmos. Tuo metu, kai jis išėjo, tai ten tiek nuostabus buvo, ten perspėvė GTA tuo metu, tai perspėvė, nežinau, jo, kiek. Jo. Ir ta prasme, gerą konkurenciją visai sukūrė. Visi tie automobiliai ir muzika ir viskas. Atmosfera sukurta tam nuostabu. Ir šiaip čekų žaidimas sukurtas. Kas? Čekija. Mafija. Mafija 2?
Yes. Šiaip įdomu, dabar vėl 2K turi. GTA ir Red Dead Redemption yra Rockstar Games sukurtas žaidimas ir tai, aš sakau, Rockstar Games kiekvieną kartą dabar išleidžia žaidimą ir tai yra metų žaidimas tiesiog paprasčiausiai hands down. Šitas, ir daugiausiai parduodamas beveik. O šitas Mafia 3 tai kažkaip nuvylė, labai laukiu, bet kažkaip nuvylė, nežinau. Sakė, kad labai prastai vertinimai. Tipo, man nepatinka tie žaidimai, kur kartojasi realiai misijos, ta prasme. Nu, ten Mafia 3 buvo, kad tiesiog nuvarai, visus iššaudai, surinki šaibas išvarai ir vėl, kita misija vėl tipo, nu vis kitur varai, bet tiesiog šaudai ir viskas. Tai ką žinau, man tas pats buvo ir su tuo, kaip buvo šitas žaidimas, kur hakint ten viską. Watch Dogs. Jo, nu man irgi tas pats, kur kiekviena misija tokia pati. Man irgi Watch Dogs nepatiko iš tikrųjų. Visiškai. Aš tai vėl užsirašiau visiškai nostalgišką žaidimą, visišką mėsmalę, tai yra Devil May Cry. Tai nežinau, ar esu žaidę. Koks? Devil May Cry. Jo. Nežinau. Wow, yra... Tiesiog, wow. Man nežinau, man visiška nostalgija, aš žaidžiau trečią dalį, žaidžiau ketvirtą dalį, žaidžiau 2013 metų dalį, kurio nes DMC ir dabar, man atrodo, praeitais metais išleido ketvirtą dalį, kurios ne, dar nežaidžiau ir man tikriausiai ir nepaleistų. Ar penkta dalis kokia? Penkta jau yra. Penkta jau yra. Jo, tai va, šitos dalės dar nežaidžiau, bet ten yra visiškai badass veikėjai, Dante, pagrindinis veikėjas. Ja, visiškai. Nero, dar Virgilas, kur jie turi kardus, su, kurie yra kaip pusiau motociklai, pusiau kardai. Ten yra visokių šautuvai, nu tiesiog ten su demonais kovoji, bossų kovos yra irgi visiškai ten prieš milžiniškus bossus kaunasi ir... Tiesiog manau, kad tai yra most badass game, kokį manoma yra sukurta, prasme. Dante yra turbūt most badass veikėjas, koks tai yra, egzistuoja. Jo, aš visiškai sutinku. Tu jam Devil May Cry geras. Aš nebuvau fanas tų tokių žaidimų, kur ten visokia ateiviai ir mostai, nežinau, man kažkaip. Tu tikrovės mėgėjas, fun fact dar, noriu tada iškart pasakyti, Minecraft yra labiausiai parduodamas žaidimas, toks, jeigu pamiršau prie Minecraft'o pasakyti, labiausiai parduodamas žaidimas šiais, nu dabar yra, o antras, man atrodo, yra GTA 5. Ir ne, nežinau, galbūt turbūt labiausiai žaidžiamas, arba bent jau top 3. Nežinau, dėl labiausiai žaidžiamo dar, bet dėl, kad labiausiai parduodamas. Žinai, irgi sunku suskaičiuoti, kiek yra Minecraft'o, žinai, krekintų žaidėjų. Oi, tai čia net, bet dabar žmonės sąmoningesni darosi, kadangi jau pradėjom apie krekinimą, aš buvau užsirašiau, kad jūs krekeriai esate, ne? Šiaip. Aš tik krekindau visą gyvenimą, nežinau. Aš nebežaidžiu, žiūrėk, nieko. Nu, aš kažkaip, nu jo, tuo metu, kai žaisdavau daug visko, negalėdavau dar sauliaisti tada pirkti žaidimų, vat nežinau. Nu, aš tai seniau irgi labai daug visą laiką prakrekinęs, esu labai nemažai pinigų ir esu labai daug tų žaidimų parsisvintęs tiesiog nelegaliai. Dabar, vat, paskutinius du metus gal dabar, paskutinius metus perku, nes dabar nėra brangus. Bet jie nėra brangus žaidimai. Ir gal tu tiesiog turi pinigų. Ne, jie kainuoja 2 eurus, 3 eurus, toks žaidimas, AAA žaidimas, 2-3 eurus. Bet ir kuriai labai pristaikia, nes dažnai tu negauni kažkokių tik žaidimo funkcijų, jeigu nusikrekinti. Bet aš kažkaip niekad nenorėdau ten. Ir šiaip pirktų žaidimų, ta prasme, nes, pavyzdžiui, aš esu perėjęs 2 storyline žaidimus, tai nežinau, jeigu aš būčiau visus pirkęs, kuriuos ten po 2 valandas pažaidė ir ištrinu. Aš irgi mėgstu parsisiųsti. Nebūtų taip, kad nusipirki ir tau kažkiek daugiau reiškia, galbūt ir tu tada perėjai. Gal, aš nežinau, bet sakau, nu, kai tau yra ten 13-14 metų ir tu matai, kad žaidimas ten kainuoja 3 eurų, nu tai... Ne, nu jo, bet aš apie tai, jo, aš pavyzdžiui, irgi dabar taip darau, kad parsisiunčiu, pasižiūriu, jeigu man patinka, perku, nes, nu, man atrodo, jau kvaila būti 18 metų ir kažkaip neduok tos 2-3 eurus tam kuriejui, jis kurs toliau ir bus ta rinka užpildyta, negu geriau stengtis kažkaip išsisukti ir kuo greičiau, kad nulaužtų. Kiti kainuoja papydysą. Labai dažnai jau greitai nuolaidos pareina. Aš šiaip dabar nežinau, kainą šiaip žaidimų iš vis. Tiesiog palaukti reikia, visą laiką reikia pirkti. Aš kur perku FIFA, pavyzdžiui, tai FIFA daug kainuoja. Ne, FIFA daug, bet sakau, arba tu... Daugumą žaidimų, nemažai nauji. Nu, jo, tai, bet tu gali palaukti, kaip kokio Red Dead Redemption 2, jis pradžioj kainavo 60-70 eurų, dabar jis kainuoja 30. Ir tu gali suprasti, kokios yra didelės nuolaidos pardavimas. Žmonės, pirkit viską. Ne viską pirkit, pasimėginkit. Ir jeigu patinka, geriau nusipirkę išmėginkit. Arba akauntą šiaip parduot galit labai, eina kokį Steam akauntą. Gerai, važiuojant toliau. RPG gamai, tai role playing. Hands down, dabar turiu didelį kablį ir mano karantino žaidimas, tai yra Torchlight 2, ir tai yra šiarelį mano vaikystės žaidimas, aš Torchlight 1 labai vaikystės daug žaisdavau, dabar išleidau Torchlight 2, ir tai yra kaip, jeigu žinot, Diablo 3, tai tokio tipo žaidimas, tik šiek tiek man labiau patinka pištinė grafika. Naujas žaidimas? Ne, čia nėra naujas žaidimas, 12, man atrodo.
maratono metu. Nes nesugirdėjau. Ir labai man visiškas kablys, aš dabar nežinau, kiek jau valandų praleidau prieš šitą žaidimą. Ir tai yra action role-playing game. Ir nežinau, jeigu jums patinka Diablo, tai šitą žaidimą turit privalot pamėginti. Labai fainos grafikos man labai patinka, labai faini pasauliai sukurti ir labai techniškai tvarkingas žaidimas. Viskas kaip laikrodis veikia ir man visada labai smagu žaisti žaidimus, kurie gerai veikia. Tai vat mano toks yra žaidimas. Aš turėsiu dar pridėti vėliau žaidimų, jeigu norėsit. Aš neturiu nieko per RPG, nežinau, nieko. Aš tai irgi pasirinkau vėl savo nostalgijas, tad tokį kelią, tai parašiau Pokemonus. Esat žaidę? Aš dabar atsiminu. O apie kurį tu kalbi? Visos dalys, nežinau, kurias esu žaidęs, tai Fire Red, Emeraldas, okay. Visos, nežinau. Man tiesiog ten nuostabus, aš juo žaisdau, prisipažinsiu per paskaitas dažniausiai, nes kai būdavo kokias nuobodesnės paskaitas, mes būdavom persiuntę į telefoną emulatorius, ką dabar gali padaryti, tie žaidimai yra tik ant Nintendo, ir tiesiog nežinau, ten, nu, tu gali žaisti tą žaidimą 10 kartų ir kiekvieną kartą jis bus kitoks, ir ten tiek irgi daug detalių, atrodo paprastas žaidimas, ten, nu, grafika labai prasta, galim pasakyti, ne, nes ten iš viršaus mažas žmogeliukas, pikseliai matos. Na, jeigu peštinė, tai aš nemanau, kad prasta, nu, tai nėra tai, rodiklis. Nu, taip, ta prasme, bet ir šiaip, nu, ten veiksmais, tu, ten nėra kažkokio, nežinau, tu pasirenki veiksmą, ten kažkas atlieka veiksmą, nu, žodžiu, bet visa ten irgi ta istorija, kad tu turi rinkti savo tos Pokemonus, turi jam kelti levelį ir ten rinktis, ten galimybių yra milijonas, tiesiog ir tu, nu, nuostabu žaidimas. Kaip vadinasi dar kartą? Aš tai... Jau daug dalių, man geriausia buvo turbūt Emerald dalis. Tai Pokemon Emerald, ar jo, kaip čia tik? Jo. Ir galbūt dar Fire Red. Aš nežinau, aš turbūt dėl to, kad esu tos klasikos mėgės, tų pradinių, kai buvo, tie laikai, kai buvo dar tik 150 Pokemonų. Dabar jų ten daug. O tu nežaisdai, pavyzdžiui, Webe būdo? Jo, esu žaidęs, bet vis tie žaidimai įdomesnė yra, kur su istorija. Aš dabar atradau, kur žaisdau Pokemonų. Unova RPG toks puslapis. Va šitą žaisdau. Ten tiesiog... Mes sužaisdam Pokemon Crater, man atrodo, vadindas. Žiauri geras Unova RPG. Va šitas tada mano būtų prie RPG. Aš tai dar prie RPG pridėsiu, kadangi čia yra nostalgijos pusė, aš esu ta vandrinį pusė, tai aš pasakysiu dar Fallout 4. Tai yra geras shooting RPG žaidimas, tokio tipo, nu, šaudyklė RPG. Man nepatiko. Man irgi labai nepatiko, bet aš galvoju, kad gal kam nors patiks. Paminėti, ne? Ir tada dabar žaidimas, kuris, nežinau, neša visų kritikų smegenis, aš nežinau, tai yra neįtikėtinai gerai vertintas žaidimas, tai yra indie žaidimas, ir tai yra Divinity Original Sin 2. Šitą žaidimą aš dabar prieš kelias dienas pabandžiau, man nepatiko, bet man nepatiko, nes aš nesu toks, nu, toks committed žaidėjas. Man ten yra, ten tu pasiemi kažkokį tai charakterį ir ten yra, nežinau, ten yra maksimaliai gali 200 valandų turinio. Tai tu nusipirki žaidimą ir gauni 200 valandų turinio. Ten eini, kuri ten pokalbių, ten, nu, kiekvienas pokalbis lemia tavo asmenybę, kažkokį tai veiksmą, kažkokį tai kas įvyks, kas neįvyks. Nu, ten yra labai labai detalizuotas žaidimas ir jeigu kam nors aktualu, tai Divinity Original Sin 2 irgi labai neblogas variantas, bet vis tiek Torchlight 2 geriausias RPG žaidimas. O prie multiplayerių, MMORPG turit kažką? Aš su draugais žaisdavau, mano vienintelis, kuris man įsiminė MMORPG ir kurį aš esu pakėlęs į 40 levelio kažkada gyvenime, tai buvo Terra. Žaidimas toks. Jo, mes, aš irgi galbūt norėjau jį paminėti, bet šiaip nesu fanas MMORPG. Mes su pusbroliu tai žaisdavom ir mes, man buvo tenais fantastika, bet kažkada užsirišo ir taip ir nebegrįžau niekada. Aš tai turiu istoriją apie RuneScape, pavyzdžiui, kaip, kiek, kokia mano patirtis RuneScape. Pirmo levelio nepraėjau, nes nesupratau, kaip ten tą drakoną reikia praeiti ir viskas. Tai kur tutorialas, kur ne pirmas, kur tu susikuri, tu būni 7 levelio iš karto, man atrodo. Pirmo levelio? Turbūt nemokėjau dar. Tu nepraeidavai pirmo levelio? Aš turbūt nemokėjau dar angliškai taip gerai. Aš negaliu patikėti, aš radau žmogų, kuris neperina pirmo levelio, nes aš irgi neperinau. Aš visą laiką. Čia yra mano... Aš, man atrodo, esu pusės serijos prašęs, kad pereitų man tą pirmą levelį, nes aš toks, kaip su to drakonas ten būdavo kažkoks. Nu, kažkoks drakonas, nu, ir viskas. Ir ką ten reikia daryti, aš niekaip nesuprasdavau. Wow. Aš jį atsiminiau dabar, kad žaisdavom tokį Adventure Quest, man atrodo. Jo, žinau, geras. Ten, bet ten jisai, man, aš nežinau, man ten daug kartų yra buvo, kad neišsisaugodavo. Jo, nu ten... Ir tu prarandi visą progresą. Bet ten faina būtų. Jo, ten, aš nežinau, ten random tas žaidimas labai ten pieštinis toks, nu, bet... Aida, vienas yra visiškai klasiko, tai yra World of Warcraft, šiaip, jeigu taip žiūrėt. Niekad bet jis ten labai įdomus yra, jo sistema labai gaila. Yra strateginis vienas ir yra... Ne, tas originalus ir bet ten turi gyventi jau tą žaidimą. Jo, ten yra žmonės, kurie nuo vaikystės žaidžia tą žaidimą. Turbūt irgi turi gyventi.
Aš ten... dar turbūt žaisdau tokį žaidimą, kurį nu, galbūt nieks nežino, tai Fly for Fun. Nežinau tikrai. Irgi būdavo labai smagus žaidimas toks, bet nieks jo nežino, tai jo. Taip, va, taip, tai tegul taip ir lieka. Tegul taip ir lieka. Gerai, okay. Važiuojam toliau, ne? Jo. Jo, tai, tai sekanti kategorija yra simulationai. Oi, aš turiu... Justinas turbūt turi kažką papasakoti. Turiu aš kažką papasakoti. Tai va, aš turiu pusantro gabalo subscriberio YouTube'e, kur aš keldavau labai labai daug Farming Simulator turinio. Ir aš visiškai rekomenduoju žmonėm, kurie Lietuvoje gyvena. Šiaip Lietuviai yra vieni iš tų, kurie perka labai daug Farming. O gali, gali pasakyti, kodėl, tarkim, va, mes su Petkom dabar turėtumėm žaisti Farming Simulator? Aš nežinau. Ta prasme, Lietuvoje, pavyzdžiui, išleidžia Farming Simulator žaidimą ir visada būna, nu, bent top 3 Lietuvoje parduodamas žaidimas Farming Simulator. Nu, žmonės, ta prasme, Lietuvoje vis dar gyvena kaimuose. Tai yra žemdirbų tauta. Aš įsivaizduoju, koks kaimėtis dabar tipo sorė laukus, žinai, vakare grįžo pavargęs, prisėdo prie kompiuterio ir toliau. Ne, bet realiai, žmonės, kurie užauga kaimuose, mažesnėse miestelėse, jiem gal tai yra aktualu. Aš, pavyzdžiui, kaime visą gyvenimą augęs, nu, ne visą gyvenimą, bet, nu, tarsi turiu kaimą ir ūkį, ir tai man labai patinka ir man tai yra labai aktualu. Ir aš tikrai žaisiu tą žaidimą dar daug metų tikriausiai į priekį, jeigu man, jeigu aš norėsiu. Tai Farming Simulator dabar yra 19, kiekvienais metais leidžia. Kas antrus metus leidžia šitą žaidimą ir aš perku iš to žaidimus, bet aš perku realiai ne dėl to, kad žaist, bet kad paremti, kad tokių žaidimų būtų, nes man tai yra, nu, man tai yra visa vaikystė, aš visą vaikystę atsimenu, norėdavau, visą vaikystę mažas būdamas norėdavau surasti ferminimo žaidimą ir kai radau Farming Simulator, man buvo gyvenimo palaima, tai nežinau, aš pasidariau savo karjerą YouTube'e per Farming Simulator, aš dabar leidžiu neblogai, na, aš dabar nežaidžiu jo, bet šiaip gerai praleidžiu laiką visą laiką, man labai taip ramina visą šitą dalyką. Ir techniškai tai yra labai stiprus žaidimas, apskritai padarytas tikroviškai. Tai o kas yra simuliacijos žanrė labai svarbu. Vienos tokios partijos norėjau vaikams tiktų to žaidimas. Nežinau, tik kokios. Tiktų, tikrai tiktų. Ja. Tai aš dar kažkokį buvau, man atrodo, simulator game pasirašęs, bet dabar neįmatau. Tai, o jūs nenorit kelti podcastų jūs čia kanalą? Ten būtų ten daugiau peržiūrų. Šiaip nebairis, man, aš atsimenu kažkada, kai prasidėjo toks skilimas mano kanalo, aš pradėjau kelti vien farmingą ir man vis skildavo su kiekvieną dieną peržiūrus ir įsivaizduoju, kad aš įkeliu epizodą ir man per valandą 1000 peržiūrų. Va. Įsivaizduoju, kad mum tai būtų. Aš turiu video, kur yra po 30 štukių, ta prasme, peržiūrų. Ir va tokio mum reikia podcast'o lygį pasiekti. Vieną koją babkę sukalėjo. Aš realiai galėjau, jeigu būčiau nesustojęs, bet aš tiesiog turėjau įdomesnių dalykų, ką veikia. Dabar aš įsivaizduoju tave tokį YouTuberį. Kodėl? Man kažkaip reikėtų ūsų kokių reikėtų, jeigu tu Farming Simulator streamintum kokį. Sveiki, sveiki. Skribelaitis. Tu su tokiais marškiniais, su kuriais Marius šiandien yra grinai toks ūkininko marškiniai. Kodėl čia metkirčio marškiniai? Galit pamatyti Marius marškinius Instagram'e podcast'o. Jo, nes ten ir metė story. Marius pirmą kartą, bet jau iš savęs nefilmavoja, ne? Ne. Tai mesim dar. Jo, aš tai norėčiau pasidalinti ir labai fainai taip netgi pasidalinti šito žaidimu, nes irgi daug kas nežino. Ir man labai labai patikęs Prison Architect. Žiauriai geras. Bet čia nėra strateginis, ne? Ne, jisai yra simuliacija. Ir aš apie jį irgi domėjausi nemažai. Tai ten bičias netgi važiavo į Alcatrasą, kad domėjosi apie visą kalinių gyvenimą, kad padaryti, žinai, tą tikrą simuliaciją apie kalinius. Tai tenais reikia, papasakot visiems, kad tenais reikia statyti savo kalėjimą ir prižiūrėti. Tiesiog ten verslas yra, ten grinai verslas. Tu turi pinigus kalį tenais. Ir man labai, labai fainai, kad ten irgi kiekvienas kalinys yra kažkokį, gali pažiūrėti jo nusikaltimą, turi savo istoriją jo, ir jie, kai kurie yra ten agresyvesni už kitus, jie daro riaušės, jie bando pabėgti, jie kasasi tunelius per toaletus ir ten tiesiog nuostabu žaidimą. Aš niekad nebūčiau pasiryžę žaisti šio žaidimą, bet aš esu peržiūrėjęs, yra toks youtuberis Viktis LT, jo, ir aš esu peržiūrėjęs visus Prison Architect. Ten turi elektrą nutiest, ten viską plenavo, aš esu žaidęs. Jo, šiaip galit paklausyti Viktis LT raminantis balsas, bele kaip, aš vis dar paklausau kartais. Jis dar gyvas? Jis nėra gyvas kaip youtuberis, bet šiaip kaip žmogus, aš manau, tikrai dar gyvas ir labai džiaugiuosi, kad jis buvo kažkada gyvenime, mano gyvenime. Tai jeigu Prison Architect yra simuliacija, tai gal City Skylines yra simuliacija? Jo, man atrodo, kad... Tai City Skylines yra toks miesto statymo, imkim tada, simuliacija, ir tai yra geriausias savo žanrė miesto statymo simuliatorius. Yra SimCity ir yra City Skylines, tai jeigu... Man neužteko ten... kažkaip jėgų. Man buvo vieną kartą kablys, aš kažkada labai daug žaidžiau.
labai daug vienu momentu žaidžiau, o dabar aš nebežaidžiu jo, bet aš manau, kad tikrai, jeigu jums patinka miestų statymas ir toks gatvių kuravimas, eismas, apskritai, nu, miesto tiesiog gyvenimo kuravimas, tai City Skylines yra žiauriai geras žaidimas ant to, tame dalyke. Aš tai užsirašiau Eurotruck simulėti. Jo, jo aš irgi užsirašęs esu. Ir shoutout, gal kelyje 2 padaryti. Būtinai. Nes be kelyje 2 nebūtų Eurotruck. Tiesiog, aš nežinau, jūs atsimenate dar iš kelyje 2 tos lainus, visus sveikas, tai kur keliavite, aš nepaėjau. Čia galima nuspirkti mašiną, bet... Man ta pradžia, kur tu kažkaip tą pakeliai visus stendai. Aš nepamenu, ką jis ten sakyti. Aš nepamenu. Sveikas, kažką. Aš tik, va, žinai, kad pamenu, tu šito jau sustokite. Jo, jo. Stabykite automobilį. Eurotruckas tai žiūri geras, ta prasme. Mes kažkada su draugais buvo... Ir labai daug modų yra. Mes atsimenu su draugais, kažkada buvo irgi užėję Eurotrucko maniją ir mes, atsimenu, turėjom ilgiausią Skype pokalbį savo gyvenime. 12 valandų, man atrodo, sėdėjom nuo pat... Visą dieną prasidėjom ir žaidėm Eurotruck Simulator, tai va toks šitas žaidimas yra. Eurotruck Simulator 2, jeigu norite pavažinėti fūrom. Jo, ir labai daug modų yra, tai... Ir labai pigus. Mes buvom išsimodinę su draugeliu vieną kartą taip, kad turėjom... ten buvo radę buvom Latvijos žemėlapį ir prie Latvijos žemėlapio kažkodėl Mažeikiai buvo prijungti, tai galėjai nuvažiuoti Mažeikius vežti krovinį, buvom pasidarę priekabas Maximos ir Optima linijos ten, nu žodžiu, gali išsimodinti dabar yra labai gerų pats gali redaguoti realiai dabar yra oficialių leidėjų išleistas DLC Baltic Sea, tai ten yra Lietuva oficialiai jau padaryta kaip šalis ir ten yra oficialus miestai, viskas oficialiai padaryta, tai labai galit nusipirkti ir pažaist labai faina turėtų būti, manau. Okay, strateginiai žaidimai ir čia aš nežinau, aš man tokia nuojauta, kad mes gal netgi sutiksim. Nu, skelb. Civilizationas. Visiškai. Hands down. Ta prasme, ne? Turiu... Ne. Pašnekėkite apie Civilization. Civilizationas man yra visiškai pats geriausias strateginis žaidimas. Man irgi visiškai. Neužteko ten jėgų man. Dėl kažkokios nostalgijos nebent galėčiau išskirti kokį Red Alert arba ten Age of Empire. Nežinau, bet šiaip Civilizationas yra tikrai ten, nes tu ten ne tik kariauji, tu gali laimėti per kelis skirtingus kultūra, būdus. Kultūra, science, jo. Laikas ir karas. Tu gali laimėti žaidimą, būdamas, man atrodo, pirmas nuskridęs į Marsą ar kažkas tokio. Jo, pirmas turi, nuskridęs. Ar menulį, jo. Tada, ne, šiaip keičiasi, dabar yra šeštam biškiai kitai, man atrodo. Aš šeštą turiu. Aš šeštą? Jo. Tai menulis, tada bus, turi visų sostinės užkariauti, jeigu nori laimėti. Tada... Po to dar religiją gali, jeigu tavo religija dominuoja visam, nu, taip... Jo, ten irgi, o kultūra irgi tas pats, jeigu tavo kultūra yra, ten irgi, nu, žodžiu. Okay. Bet Civilization, aš turiu Civilization 5 nusipirkęs ir Civilization 6 nusipirkęs, ir tai yra žaidimas, kuris yra remiasi tokiu pasakymu, nu, dar vieną ėjimą. Ir jo, viskas. Jo, ir aš taip, ir aš atsimenu, prisėsdavau kokį 10 valandą vakaro, 4 ryto pabaigiu žaisti šitą žaidimą, nes tu labai dar vieną ėjimą, dar vieną ėjimą. Bet ten kiekvieną... labai daug visko, ne? Ten nėra tiek jau labai daug visko, bet ten daug, bet ten yra labai, nu, man irgi visiškai hands down geriausias nes ir istorinės žaidimas. Asmenybės jo. Visos, ir šalis visos, ir kiekviena šalis turi savo soundtrack atskirą. Jo, viskas yra, ten yra labai nuostabus žaidimas. Ir labai pigus, iš tikrųjų dabar yra, man atrodo, 6, man atrodo, kad nuo 12 eurų, o 5 iš viso 4 ar 5 eurai, tai jeigu norit, arba 8, dabar nežinau, bet man atrodo, kad... Aš šeštą siūlyčiau iš karto. Bet šeštą pirkit, nes šeštas jau yra... Jis išplėtotas labiausiai yra. Ir geriausiai, gražiausiai padarytas. Jeigu turit kompus normalius. Tai kas tau? Nu, aš nežinau, dabar pagalvoju, ar čia tikrai tinka prie strategy, bet aš tai travieną užsirašiau. Nu, imkim, kad nežinau. Tinka. Jo. Nu, nes tai realiai yra strateginis žaidimas tiesiog, kad jis yra online, bet nu, man tai čia yra, nu, nežinau, nostalgija visiška ir dabar dar kartais pažaidžiu ir žinau, kad Gvidus žaidžia, man atrodo, svedu. Jo, man įdomu, aš nežinau. Bet jis vis dar populiarus. Ta prasme, nu, jo, ir ten beveik kiek žmonių žaidžia. Mes vasarą gal žaidžiau, ar pavasarį. Ten, nu, ten yra servai, tipo, kur ten vyksta pasaulis, ten, nežinau, kiek, nu, kokius 100 dienų, tarkim, vyksta. Nu, ir jeigu tu ten, tu turi realiai užgaudyti, kada prasideda, nes, nu, kitaip tu ten jau atsilikęs esi. Nu, ir ten būdavo, nu, aš atsimenu, kai žaisdavau ten, tokiam bangom žaidavo, kad žaisdavau. Nu, ir ten, pavyzdžiui, ten tau stato kokią nors ten ambasadą ir tu ten užsitai žadintuvą trečią naktį atsikeli, tau pabaigė statyti, atsikeli už tą tai, kad ten kareivinės tau statytų toliau. Jo, ir toliau. Vienam visokių būdų, aš atsimenu, kad žmonės netgi po kelis akauntus kurdavo, siūsdavo resursus vienas. Vis tiek manau geriausias. Bet va ten yra strategija, nes ten tu turi su kitais žmonėm komunikuoti ir jo, ten visokių. Civilization irgi turi online negali, jo. Ai, jis yra online? Turi. Gali žaisti online. Fun fact, įdomas labai dalykas, nes mes penktą su draugu žaisdavom Civilization
Civilizationą kartu, žaidėm, žaidėm, visą laiką žaidėm, žaidėm ir kovojom viens prieš kitą. Mes visą laiką susipykdavom prieš to žaidimą, kai mes žaidom, nes ką tu čia tu taip, tu čia jau čia jau, tu čia tiek jau pasiekė ir tipo jau galvoju, viskas jis laimės ir laimėjo kažkas. Ir aš toks, tu laimėjai? Ne. Sako, tai tu laimėjai? Sakau, irgi ne. Ir mums tiesiog botas nugalėjo. Okay. Mes abudu viens su kitu kovojom. Man toks most satisfying dalykas Civilization yra atominė bomba numest. Aš nesu niekad bandęs, bet manau, kad dabar jau reikėtų pamėginti šitą gyvenimą. Ok, gal važiuojant toliau, ne? Tai, ok, prie sporto žaidimų. Čia, nežinau, man tai smagiausia kategorija, kur daugiausiai su gyvenime laiko praleidęs, tai būtent prie sporto žaidimų ir prie Minecraft'o, turbūt. To tai kurį išskirtum, tai kas to mėgstamiausia? Nu, aš užtrašiau tris, pirmas tai NBA 2K11, nežinau, turbūt, nu, mano pirmas iš NBA 2K serijos, manau, gau kalėdom dovanų diską dar, jo, šiaip mažykės čia būdavo, jau, kur turbūt žinot vietą, kur krekintus geimus į diskus ir aš ir pirkdavau ten Formulę 1, kažkada pirkau, atsimenu. Ir žodžiu, NBA 2K11 turbūt geriausias iš 2K serijos, nežinau. Ten. Man 14 labai įsiminė, nes didžiausia turbūt upgrade'ą padarė. Vienintelė ir nežaidžiau 14, man atrodo, nes kompas tu metu. Man 17. 17. Geras. Gali būt, nežinau, bet jo, aš irgi pasirašiau NBA. Ties 18 mečiau. Aš irgi pasirašiau NBA. Aš NBA pasirašiau vien dėl to, nes tai, nu, mano, turbūt, šiaip, nu, žaidimas, prie kurio aš daugiausiai valandos praleidęs, nes man multiplayeris labiausiai patinka, aš online mėgstu labai žaisti. Bet, žinoma, aišku, dar ir FIFA turiu užsirašęs du FIFA's žaidimus. FIFA 20 užsirašiau, nes turbūt man dabar geriausias žaidimas apskritai iš, nu, iš FIFA's, ta prasme, serijos. Mm. Nu, realistiškiausias turbūt. Turi nusipirkęs ir nežaidžiu. Taip liūdna. Jo, bet nežinau, nu, ta prasme, FIFA ten irgi reikia skilo, o aš labiau esu, mano tas žaidėjo tipas turbūt yra labiau tas kolekcionierius toks Ultimate Team, kur tiesiog nori kuo daugiau vairių ten tų kartelių turėti. Tai skilo dėl to nelabai gal ir turiu, bet šiaip FIFA 9 mano pirmas FIFA žaidimas. Tai jo, ten, mano irgi, man atrodo. Tai ten irgi diską pirkau, bet iš to pat centro gal. Man, aš per PSP turėjau, ten buvo jo, runis ant viršelio, ne? Jo, runis su Kaka, man atrodo. Jo, mano pirmas FIFA buvo 15 ir aš tada 15 noriu, nes aš atsimenu karjerą modą žaisdavau iki naktų visiškai. Aš vat apie FIFA 9, tai per FIFA 9 laimėjau, ta prasme, žaidžiau kiekvieną lygą ir esu ten visas taurės laimėjęs, ten visų Austrijos lygų, ten Pietų Korejas, ten viską žaidžiau. Aš tai buvau vieną kartą kažkaip pagalvojau, įdomu, nu, tą MyPlayerį buvau susikūręs ir įdomu modeliai susikūriau vartininką. Jo. Taip neįdomu. Tai neturi, kad anka veikti. Bet čia kiekvienas turbūt FIFA žaidėjas, kada nors pabando tą. Esu irgi bandęs vieną kartą nepatik. Tai dar aš šiaip norėčiau visai pasakyti tokį dalyką, kad gal FIFA, lyginant su NBA, FIFA, tai yra dviejų skirtingų sportų žaidimai, bet FIFA yra šiek tiek geresnis kaip pat žaidimas, techniškiau, tvarkingesnis. Kaip pat žaidimas, jo, galbūt, bet nežinau, man labiau traukia tiesiog NBA. Paskutinį kartą, ta prasme, aš galiu palyginti NBA 2K18 su FIFA 18, nes abudu turėjau, tai ta prasme, man kodėl perėjau prie FIFA's, ta prasme, pirkimo žaidimų ir žaidimo, nes, nu, į NBA ten tuo metu reikėdavo labai daug šaibų sukišti realių, jeigu tu norėdavai kažką gauti, o FIFA'ai tu gali tiesiog žaisdamas ir grindindamas ten gauti visokių kortelių ir smagių dalykų. Šiaip liūna, kai daug, nu, yra daug žaidimų, kur tu nežinau, turi mokyti pinigus. Nežinau, kaip dabar yra, nes neturiu nusipirkęs NBA 2K20, tai nežinau, galbūt dabar jau to nebėra. Dabar sutvarkė šiek tiek tą rankingas visą sistemą, nes tave sumeta su panašaus lygio žaidėjus. Mano pusbrolis, aš pats nepirkau šiais metais, bet praeitų metų pirkau. Praeitais metais buvo kažkaip, kad tiesiog tave sumesdavo iš karto su, nu, su bet kuo. Tai aš ten turėdavau tokius, žinai, vidutinius žaidėjus ir mane sumeta su pačiais geriausiais, kur turi, o dabar šiek tiek sutvarkia, kad tave su panašaus pajėgumo žaidėjus sumeta, tai šiek tiek geriau. Aš tada dar biškį paminėsiu galbūt ir prie sporto žaidimų, racing žaidimų keletą. Tai aš gal noriu Need for Speed Most Wanted, bet ne tą senąją, o naujesnę versiją. Aš 12 metų versiją norėčiau paminėti, nes man tai yra geriausias lenktynių žaidimas vis dar. Tai iš mano, dabar dar naujas yra Grid atsiradęs, kuris yra labai liaupsinamas. Need for Speed nesu žaidęs The Crew žaidau. The Crew esu nemokamai gavęs irgi žaidęs. Bet dalina į playus nemokamai. Aš gal šiek tiek nestandartinį irgi lenktynių žaidimą, tai Pure, jeigu žinot. Tikrai nežinau. Pure yra su keturačiais ir tu tenais statais keturatį iš detalių pats
iš nu, realių dalių. Tai jis gan senas žaidimas, 2008 metų. Ir jis nėra toks visiškai realistiškas, nes tu ten labai aukštai šokinėji ir tu darai triukus ore tam, kad surinktum būstą, žinai, kad galėtum. Ten, nu, žodžiu, ten labai tai, geras žaidimas. Mariau, tu tiek Tony Hawk'o neužsirašyti. Tony Hawk'as geras, jo. Bet aš kažkaip nepagalvau, bet jo, žiūri geras. Iš, dabar kažkaip šoja galvo. Ja, neatsimenu, kokios konsolės tai buvo, ant PSP ar ant PlayStation 2. Bet buvo ir ant kompo, man atrodo. Galbūt, ant kompo, žinai, kas buvo? Buvo Skate 3. Jo, žinot, bet ir lietuviškas kažkoks būdo, Riedlent. Gali būti. Kažkas ten būdo. Iš vis, iš kur, anksčiau tiek daug lietuviškų buvo žaidimų, ir aš neįsivaizduoju, kas ten kurdavo. Akelote ir ko kažkas buvo. Aš atsimenu, diską turėjau kažkai ugnimi, magija, kalavijų kažkoks buvo, ir tipo lietuviškai diskas visas, ir tu įsijungi ir ten angliškai viskas. Akelote ir ko, man atrodo, buvo tokia įmonė, žaidimų kuriai, bet jie kažkas jiems buvo. Reiks pasidomėti, nežinau. Kažkokia buvo skandalas, kažkas ten buvo negerai. Nes aš atsimenu, kaip tik prie lenktynių žaidimų Safari biatlonas buvo, jeigu žinot, ir akelotas, ir kad buvo... Bet barmalėjas jau irgi akelotas. Gali būti, ten viskas tais laikais buvo. Gerai, tai dar turit kažką prie sporto? Ne, tikriausiai. Pažiūrėjom, tada sekantį ir tai bus... Paskutinė, ne? Indie žaidimai, indie. Jo, čia aš irgi norėčiau pasakyti, aš tokį guilty pleasure turiu indie žaidimams, man yra... Jie būna gražus visą laiką labai dažniausiai. Man yra pat, galbūt mėgstamiausia kategorija, nes aš, kaip ir sakiau, nelabai turiu laiko žaisti daugumą žaidimų, kur yra didelė istorija, o indie žaidimai dažniausiai būna, nu, gan trumpoki. Ir man šiaip patinka, kai tokie underdogai, tai yra nepriklausomi kuriai su nedideliu biudžetu padaro kažką nuostabaus, tai man vienas iš tokių yra Limbo. Esu pasirašęs irgi Limbo. Žiauri, yra vertinamas kaip vienas žaidimas. Geriausių pas... jis yra toks kaip siaubo netgi, yra labai, ten juoda balta, yra iš šono vaikštis su tokiu berniuku ir ten, nežinau, visas tas pasaulis, tokia tamsia atmosfera, toks kaip ir nuotykių galėtum, kaip ir siaubo žaidimas, toks, jo. Bet jo, labai fainas. Niekad nežaidžiau Cupheado, bet mačiau reviews irgi. Yra gan naujas 2017 metų, bet ten yra padarytas kaip retro stiliaus. Ir tu atrodo, kad žiūrėtum seną multiką, kokių 90-ųjų metų tą žaidimą, tai irgi labai toks įdomus, bet dar nesužaidęs. Firewatch. Firewatch istorija, sako, yra labai. Istorija labai gera. Irgi vizualai puikus yra. Nu, aš čia daug prisirešęs, matyt. Bet Firewatch perėjau per vieną dieną, jis gan neilgas žaidimas. Jis iš dalies ten nelabai yra ten daug ką veik, nes tu tiesiog vaikštai, tu ten nieko daugiau neveiki, bet pati ten istorija, tu esi medkirtys, atvykęs naują darbą, ir ten ne medkirtys, o kažkoks prižiūrėtas, ir tu ir per raciją kalbės su kažkokia moterim, tu jos realybėj nesimatęs, ten šiokį tokį romaną užmėsgi kažkas tokio. Okay. Nu, bet ten žodžiu, istorija. Istorija žinau, labai gera. Ir dar vienas žaidimas buvo Binding Isaac, va, man jo, atrodo. Žinau, irgi. Jo, tai irgi labai. Ten. Šiaip indie žaidimai turi tokią tendenciją, kad jie yra labai labai lepsinami kritikų dažniausiai ir jų įvertinimai būna be galo aukšti visą laiką. Ir nežinau dėl ko, bet visą laiką jie dėl tokio, jie labai gerai visada sukuria atmosferą labai gerą, visą laiką tokia savotiška būna atmosfera, labai gražios būna grafikos, dažnai peštinės tokios, nes, ne visi jie, tai išskirtiniai, bet jos ir, jie ir iškylai paviršiai. Bet jie visiškai išskirtiniai ir jo. Ir aš norėčiau paminėti savo indie žaidimą, galbūt tokį, kurį esu žaidęs ir tai yra Papers, Please. Jo, šitas žaidimas yra įspūdingas tuo, kad jis yra... Pasirodo, aš nesuprantu, kur jo magija, bet kaip jis užkabino, ja. Aš nesuprantu, ten yra, tu dirbi muitinės punkte. Muitinės punkte ir tu žiūri refugees, kurie ateina į miestą, nu, tu turi praleisti ar mane praleisti. Ar stočka, man atrodo, kažkoks miestas. jie ten komunistai yra kažkas į tą miestą ir ten ne visus tai leidžia. Nu, žodžiu, tu turi žiūrėti pasus, tikrinti visokius tenais dokumentus ir ar praleidi ar nepraleidi. Jeigu praleidi teisingai, viskas gerai, gauni savo atlyginimą. Jeigu nepraleidi, tai jeigu praleidi, pavyzdžiui, neteisingai, tai gauni kažkokį minusą nuo algos. O esmė tokia, kad tas žmogus, kuris ten nu, dirba tuo muitį, nes jis turi sūnų, kuris labai sunkiai serga ir kuriam reikia vaistų. Tau pinigų reikia. Labai reikia pinigų. Jo, geras, visai toks aktualijų. labai reikia pinigų. Nu, ne, ten va toks, sužaidęs, tokio tipo žaidimas, tai Papers, Please, labai ir jo galit pamėginti. Tai šiaip dar indie žaidimai, kuom pasižymė, tai jie labai pigus. Aha, tai jeigu norit, galit. Aš tai ieškau, yra ir nemokamų. Net. Yra labai daug nemokamų. Ieškojau indie žaidimų per Wikipedia'os sąrašą ir užkliuvo vienas, kurį esu žaidęs, tai Don't Starve toks žaidimas. Jo, turiu nusipirkęs Don't Starve. Tai ten tiesiog, nežinau, kaip ten prasideda viskas. Ten ir survival realiai panašus. Nu jo, ten turi išgyventi irgi ten kraftinti visokius dalykus ir tave naktį ten pola pabaisas. Aš dabar tiksliai turbūt nepapasakosiu, jis ten geriau gal. Aš nežinau, Don't Starve yra kaip... Ten turi laužą vis laiką kuriant, nes kitaip ten ateina kažkas monstrai pas tave. Aš nesu tiesiog, daug perėjęs. Aš manau, kad tai yra tiesiog realiai išgyvenimo žaidimas, irgi tu kuri savo kempą, kuri savo
savo kempą, turi išgyventi naktį nuo kažkokių tai monstrų, ten irgi ieškai visokių dalykų, gali auginti dalykų, nu, žodžiu, jo, toks irgi išgyvenimo, bet irgi indie žaidimas. Tai su indie, manau, tiek, ne, aš galėčiau čia irgi indie labai daug privardinti, bet gal neišsiplėsiu. Terariją dar gal, bet manau, kad... Tai va, jeigu kategorijos baigės, aš dar turiu pridėti porą kategorijų, jeigu greitai... Nu, važiuojam. Važiuojam. Tai viena kategorija yra clicker games. Clicker, tai čia tie, kurie nieko nereikia veikti, clicker ir coins jūsų nesmo. Kuris jūsų mėgstamiausias? Net nežinau, daug tai prigavai. Yra Adventure Capitalist, jo, šitą žaidžiau, žinau, ir dar žaidžiau, yra toks Clicker Heroes, žaisdavau. Jo, ant telefo jis yra... Kokio clicker? Nu, kokio clicker nesu, bet esu clicker heroes ir ten yra ten monstrus mušimų, tipo. Ir ten, bet jie užkabina kažkodėl. Aš nežinau, jie grindinimo toks, bet toks labai lengvas grindinimas, žinai, kur tu gali mokykloje. Aš eidavau mokyklą ir tiesiog kišenys, nes nežinai kodėl. Jo, clicker game'ai geras, bet jo, jeigu, pavyzdžiui, gali žiūrėdami serialą clicker game'ą žaisti, labai geras variantas, iš tikrųjų. Jo, kam sunku sutelkti dėmesį. Jo, kam sunku sutelkti dėmesį. Ir dar turiu vieną kategoriją, pažintis.draugas.lt žaidimai. Ten, kur būdų. Čia tokia jau, aš net nepamenu. Nežinau, aš daugiau mini klipą arba į 8 eidau. Mano tai top mafijos karai žaidimai. Aš nežinau, nepamenu, visiškai draugą, mano mamą žaidžia tos visokius kubikus, rubikus draugę, bet dabar aš... Ten tokie irgi online būdo. Jo, bet aš nepamenu. Mafijos karai geras. Ai, tokie, kaip žinau, bet aš nesu žaidęs. Kažkoks būdo super panelė, kažkoks būdo... Aš būdavau rimtas labai žaidėjas, iš karto variau normalius žaidimus, ne tos. Dabar yra Facebook'e, bet tavo tokio tipo žaidimai, jie yra dažniausiai Facebook'e. Užsuk, čia geriausias metų žaidimas. Ir GTA įmet paveikslėlio ten iš tikrųjų. Tai buvo ten kažkokį metą, dabar nepasakysiu, nu, žodžiu, bet ten kažkokią tikrą fotkę įmetę ir ten kažkas labai teismai kilo ar kažkas tokio. Ok, tai aš nežinau, mes šiaip labai ilgai išnekam, aš čia dar norėjau pašnekėti apie AAA žaidimus, bet aš manau, kad šitą gal... Tai mes jas paminėjom. Baigėm, mes paminėjom tos žaidimus, tai gal tiesiog nebeišsiplėskim, mes esam jau daug laiko pašnekėję, aš tiesiog noriu dabar prasukti vieną paskutinį ratą ir paklausti jūsų top 3 visus jūsų kokį, top 3 jūsų geriausių žaidimų, kokius jūs esat žaidę apskritai. Dar ko, pavyzdžiui, nes yra tokia kategorija CCG, tai yra kolekcionuojamų kortų žaidimai, tai Hearthstone'as yra žiūri geras. Neradau į kurį dėtam sąrašė, tai šitą labai norėjau paminėti. Ir nemokamas dar plus. Jo, ir ta prasme, žiūri geras. Assassin's Creed'o serija, kaip jums, pavyzdžiui? Aš labai mažai esu žaidęs, bet man tai irgi ten įspūdingai gan. Dėl viso to architektūrinio, istorinio atkūrimo, kur žmonės netgi sako, kad jie nuvažiuoja tas realias vietas ir paskui žaidžia per žaidimą ir labai puikiai viskas atkurta. Man tai Brotherhood'as man yra visą laiką mintį Brotherhood'as kaip geriausias Assassin's Creed žaidimas. Aš kiek skaičiau labai tie nauji, labai gerai vertinami. Ir ai, Odyssey dabar žaidžiau, Odyssey, Assassin's Creed Odyssey. Jo. Koks geras, wow, įspūdingas žaidimas. Visiškai. Toliau dar ko nepaminėjom, CSGO niekas nepasakė. Na, bet čia jau tokie, Aš irgi nebuvau fanas. Pašnekėjom, manau, gal nebekiškim jau čia per prievartą tų žaidimų, nes jau turim daug, nebeturim tiek daug laiko. Okay, dabar reikia top 3. Ir top 3 žaidimai jūsų patys geriausi, kurias rekomenduotumėt per karantiną pažaisti žmogeliukam. Sunkus klausimas. Galiu aš tada pradėti, jūs pamastykite. Okay? Labai paprasta. Jūs galite dėlioti šiaip iš tikrųjų nebūtinai, kad pirmas, antras, trečias, tiesiog 3 žaidimus įvardinti, jeigu jums labai sunku atrodo. Bet mano trečioji vieta tikriausiai atitektų, nuo pirmosios lengviau pradėti. Tai pirmoji vieta tikriausiai atitektų BioShock Infinite. Ir BioShock Infinite būtų mano pirmasis žaidimas, kurį aš, aš manau, tai yra geriausias man kol kas žaistas žaidimas, aš esu 2 kartus perėjęs ir tai yra įspūdingas žaidimas, tai būtinai pamėginkit. Antras, Red Dead Redemption 2, hands down. Detalės ir grafika ir istorija įspūdinga, pasaulis sukurtas įspūdingas ir tiesiog neįtikėtinas žaidimas už kainą, už kurią gali nusipirkti, gauni labai didelį experience. Trečias žaidimas būtų GTA 5. Tai GTA 5 su irgi 2 kartus perės, GTA 5 yra labai įspūdingas, irgi labai gera istorija ir irgi labai neblogas žaidimas. Tai mano 3 tokie galbūt topiniai žaidimai kol kas. Okay. Aš pirmą vietą įdėčiau Minecraft'ą, antrą vietą įdėčiau NBA 2K11 turbūt ir... Trečią FIFA atiduosi, ne? Nežinau, kažkaip trečią vietą, nežinau, gal Hearthstone'ą kokį. Nes Mafia 2? Jo, Mafia 2 turbūt įdėčiau, jo. Nes šiaip 2 žaidimus tik esu perėjęs story line'o, kaip ir sakiau, Mafia 2 ir Far Cry 5, bet Far Cry 5 tai taip per prievartą jau perėjau, kad tik perėjai, tik į galą. Ir dar turbūt, This War of Mine rekomenduočiau visiems, nes dabar nes labai geras, toks... Geras, ir aktualus dabar, iš tikrųjų. This War of Mine, jo. Okay. Nu, Amariukai, duok dabar, paduok žaidimų. Nežinau, nieko labai naujo nepasakysiu. Man Mass Effect'as trečias, tai buvo, nežinau, istorija visa ten nuostabiai padaryta.
kur tu prie veikėjų labai prisiriši, jie, na, visas character developmentas padarytas ir tu labai prisiriši prie tų veikėjų ir tau po to reikia nuspręsti, ar juos ten nužudyti, ar juos pasilikti. Čia baisiausias ir jos. Ir dėl to tau galbūt ir palieka tokį randą, žinai, ir atsimeni tą žaidimą ilgam. Toliau Mafija antrą būtinai priskirčiau, nes man ten atmosfera visa sukurta, muzika, ko nepadarė bent jau prieš tai gita, ką padarė Mafija, tai buvo tokios detalės, kaip, pavyzdžiui, baudos už greičio viršijimą, sniegas, kai buvo ir visa ta, kad tau automobilis lydo ant sniego labiau negu ant paprasto kelio. Nu, tiesiog tokios detalės. Fizika tiesiog paprasčiausia. Jo, ir šiaip retro automobiliai visi ten buvo. Nu, ir muzika. Muzika, jo. Per radiją tiesiog eina tau, nežinau, Let It Snow ar dar kažkas. Bet taip tiesiog, tokia, ne, ant širdies, tokia faina, ant širdies palieka. Fainai. Ir trečia, ko dar nei vienas iš mūsų turbūt nepaminėjo, tai aš dabar visai taip prisiminiau kažkaip netyčia, tai Skyrimas buvo. Aš atsimenu, netgi irgi buvau, atsimenu, kad jį išleido, kai dar į mokyklą jau ir buvau susirgęs kaip tik, ir savaitę nejau į mokyklą, tai visą savaitę pražaidžiau Skyrimą. O Skyrimas geras ir dabar yra gan pigus, tai gali irgi pagriebti. Tiesiog nesensnantis, man atrodo, žaidimas ir ten galimybių yra milijonai. Online dabar. Online, jo, nesu bandęs, bet kiek girdėjau, irgi labai populiarus. Panašus į originalą, bet labai, nu, yra online. Bet tai istorija labai gera, tai aš story modą, nežinau, mano visi žaidimai, ką aš rekomenduoju, tai yra su story modu, nes man tokia labiausiai patinka. Tai... ir dar galima greitai nukyti, dar po savo mėgstamiausią pasakykit mobile žaidimą. Mobile žaidimą. Mano mėgstamiausias mobile žaidimas tikriausiai yra Clash of Clans, nes aš labai gerai prisimenu save, kai aš turėdavau tokį Nokia telefoniuką, kuris labai būdavo prastas, nu jis neturėdavo Android sistemos, ir aš visi draugai žaidžia prie tavęs Clash of Clans, tai aš parsisiunčiau į kompą emuliatorių, kuris gali žaisti telefoninius žaidimus, per kurį, tai žodžiu, per kompą žaisdavau telefoninį žaidimą, tai Clash of Clans būdavo, nežinau, kiek su valandų sudeginęs per šito žaidimą, tai Clash of Clans visiškai, hands down. Aš manau, kad, nu, taip pat, kad irgi su emuliatorium, tai nėra visiškai mobile žaidimas, bet visi Nintendo Pokemonų, visos dalys, tai yra, nu, nėra tikriausiai geresnio mobile žaidimo su ilgesnė istorija, nu, už Pokemonus, tai yra, nu, atrodo vaikiškai, bet tai yra nuostabus žaidimas, iš tikrųjų. Man tai Diamond Rush toks žaidimas būdavo ant mygtukinių telefonų, ant Samsungų ir ant Nokia's gal būdavo. Ten reikėdavo tokius deimančiukus rinkti. Nu, tikriausiai Diamond Rush. Žiūrė geras, ta prasme, iš tikrųjų. Tai va, gerai, kompanija. Pašnekėjom šiandien labai ilgai ir... Ką žaisit, kai grįžit namo? Torchlight antras. Aš tai vis War of Mine galvoju atsisiųsti. Ir dar, jeigu galima, linkėjimus noriu perduoti greitai Jonui Seiliui linkėjimui. Jo, tada aš noriu perduoti linkėjimus Henrikui Viktoravičiui, nes jis labai nenori žiūri mūsų podcastus, o dabar, kad pažiūrėtų mūsų podcastą. O aš jam neperdodu tada linkėjimus. Tai... O aš noriu perduoti linkėjimus mūsų klausytam iš Kapsai ir Mažeikia FM. Ir taip pat mūsų galite išgirsti Spotify, mūsų galite išgirsti YouTube ir taip pat sekite mūsų Instagram'e, sekite mūsų Facebook'e, pabandysim duoti daugiau šiek tiek turinio Instagram'e, gal visokių istorijų pamėtyt. Jo, pasidalinkit podcast'ą, jeigu patinka. Jo, nes reikia perklausų, mums reikia žmonių ir per Patreon'ą galite mus paremti, iš tikrųjų būtų labai labai malonu ir gražu. Tai ačiū kompanijai už pokalbį jo, šiandieną. Jo, ačiū, kad pakvietėt. Tikiuos padavėm jums šiandieną tokių nemažai rekomendacijų ir turėsit tikrai nemažai. Jo, gal rasit kažką pažaisti. Jo, ir manau, kad susitiksim kitą kartą, tai iki. Visa. Iki, būkit sveiki.